Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato advokatų kontora Glimsted. Sveiki, Lina Lunieckienė, prie mikrofono laida Verslo pulsas žinių radio eteryje. Šiandien mūsų tema – šeimos verslo valdymas ir perdavimas iš kartos į kartą. Bandysime išsiaiškinti, ar šeimos verslas yra paveldimas, ar vis dėlto perduodamas, su kokiais teisiniais, moraliniais ir emociniais iššūkiais susiduria skirtingos verslininkų kartos šeimose, kokie ir kaip vyksta šie formalizuoti procesai, kiek ir kokių teisinių instrumentų reikia, norint ne tik perduodamas, šeimos verslą, bet ir užtikrinti sėkmingą jo veiklos testinumą. Ir netikėti atvejai, bei kodėl taip svarbu pasirūpinti testamentu. Malonu pristatyti laidos pašnekovę. Šiandien pas mūsų studijoje vieši advokatų kontoros Glimsted partnerė, advokatė, daktarė Laura Augutytė Kamarauskienė. Sveiki, gerbiama Laura. Labai diena. Tai kaip ten su tuo perdavimu ar paveldėjimu, ar ne, mes čia prieš laidą šiek tiek persimetėm vienu sakiniu, kaip čia yra, kaip mes turime sakyti vis dėlto paveldėjimas ar perdavimas šeimos verslo yra, vyksta? Iš tiesų gali būti ir taip, ir taip. Dažniausiai vartojama likta sąvoka paveldėjimas, iš anglų kalbos turbūt perimtas succession planning, bet matyt tikslingiau ir vertingiau kalbėti apie perdavimo planavimą. Apskritai įtraukiant į verslą, į šeimos verslą antrąją, trečiąją kartą, priklausomai kiek pirmą kartą valdo ir nesitraukia ir nenori atsitraukti nuo tiesioginio valdymo verslo, tai vis tik tai būtų perdavimas ar palaipsniui ar iš karto, nes paveldėjimas tai be abejo įvyksta tada, kada neplanuojama, to nelaukiama, nenorima, jis įvyksta staiga, netikėtai, kai, sakykime, miršta verslo savininkas ar savininkai ar kažkuris iš jų ir tada jau nori, nenori, reikia pradėti veikti ir ten dažnai būna daug nesuplanuotų dalykų ir daug netikėtumo. Tai aš būčiau linkusi kalbėti apie verslo perdavimo planavimą dabar ir ateityje, galbūt įtraukiant, kartu dirbant kelioms kartoms, vienai atsitraukiant, kitai labiau įsitraukiant ir taip palaipsniui. Tai būtų korektiškiau, vadinasi, verslo perdavimas. Taip, mes ir kalbėsime apie verslo perdavimą, paveldėjimą, mes ir tos netikėtumus šiek tiek vėliau ir testamento svarbą šioje vietoje. Šita tema Lietuvoje tampa aktualesnė ir aktualesnė, ar ne? Jau ne vieną kartą aš pati dariau temą apie verslo perdavimą. Kodėl? Kokias priežastis tai lemia? Kodėl mes apie tai vis dažniau kalbame? Manau, kad iš tikrųjų tema labai aktuali, labai daug apie ją kalbama visose konferencijose, verslo formos ir panašiai kalba verslus sukūrė, kurie juos perdoda, kalba tie, kurie jau periminėja ar įeidinėja į verslą. Ir tai nėra tik Lietuvos tendencija, čia apskritai kalbant ir globaliu mastu, bet galbūt apie centrinį ir rytų Europą kalbant. Tai vis tik toks įdomus labai tyrimas yra paskelbtas ne taip seniai, PricewaterhouseCoopers atliktas 2003 metų šeimos verslų tyrimas. Tai apskritai kalbėti apie šeimos verslus yra svarbu, nes pagal statistiką, tai jie sukuria 40-50% darbo vietų apskritai privačiame sektoriuje. Tai yra labai svarbus ekonominis, ar ne, rodiklis ir tie verslai yra labai svarbus. Šiuo metu kalbam apie, sakykime, nepriklausomą Lietuvą ar ne, susikūrusius verslus, kurie jau veikia apie 30 metų. Kūrėsi įvairiai, vieni iš namudininkų tapo rimtais verslininkais, kiti privatizavo, dar kažkaip. Ir kaip tik dabar yra, kaip sakykime, ta pirmoji karta tokiame amžiuje, turbūt apie 60 metų, kada galbūt jau pasvarsto ar norėtų, ar jau ir atsitraukinėjo nuo verslo, o antroji karta yra tokio amžiaus, kur yra pačiam pajėgume, turi išsilavinimus, tarptautinės patirtis, žinių ir noro matyti daryti ir veikti tame versle. Ir dar va, remiantis to tyrimu, tikrai labai įdomių skaičių ir statistikos, kad per pastaruosius metus, ypatingai centrinėje ir rytų Europoje, šeimos verslai augo. Tai yra net 83% šeimos verslų augo ir prognozuojama, kad per sekančius dviejus metus jie vėlgi dar taip pat augs, bet yra ir kitas skaičius. Tai yra, kad būtent tie vykdantieji, sakykime, direktoriai, vadovai įmonių, net 40% jų netiki, kad šeimos verslai, skaičiuojant nuo dabar per sekančius 10 metų, išliks arba auks, arba sėkmingai veiks, jeigu veiks tuo pačiu principu, tai yra, jeigu niekas nesikeis. Ir tam, kad jie veiktų, išliktų ir auktų, visi pripažįsta, kad yra būtina tam tikra transformacija, tai ir kalbant apie skaitmeninimą,
elektronizavimą verslų, apie ESG klausimus. Ir vienas tarp tų prioritetinių klausimų, tam, kad verslai sėkmingai veiktų, gyvuotų, auktų, išliktų, taip pat yra įvardijamas kaip toks kertinis aspektas, tai yra sėkmingo verslo perdavimo planavimas. Kartu tai kaita, ar ne? Kartu karta ir top klausimas tarp visų kitų tam, kad jie sėkmingai susikūrė, išaugė ir toliau gyvuotų. Tai nes priešingų atveju tai grėsia, sakykime, ir tam tikra stagnacija. Ir tai, kas tiko 90-ais metais, nebūtinai tinka dabar galų galia tas įmonės iš tų laikų išvesti į modernes ir į ateities įmonės. Kita vertus, net ir vadovavimo stiliai, ar ne, kartu, kai to turiu vieni darbuotojų, jie taip keičiasi, kad tai, kas galbūt koks vadovavimo stilius tiko prieš 30 ar 20 metų, jis visiškai netinka šiandien ir dar labiau netiks rytoj. Tai turbūt geriausia yra ta kartu kolaboracija, bendradarbiavimas, kai įkūrusi verslą kartą, nauja ateinanti kartą, kuri turės paveldėti, perimti ir valdyti tą verslą, turėtų ir dar laiko padirbti kartu, pasidalinti gerąją praktiką ir taip palaipsniui nenukertant, to tiesiog perimti, ateiti ir įstoti tą verslą ir toliau plėtoti ir vystyti tą tokį labai reikšmingą mūsų ekonomikos, kaip sakyt, veiksnį šeimos verslus. O, žiūrėkite, atėjo tas laikas, atėjo laikas perduoti palikuonims kitai kartai savo verslą, pasitraukti, kaip tai padaryti tinkamiausiai, koks būdas yra tinkamiausiai tą jau nueinančiai kartai perduoti šeimos verslą, ką jūs ką matot, ką stebit, kokias tendencijos ir kokie, aišku, rekomendacijos ir patarimai. Tai aišku, kad pirmiausia yra tas moralinis apsisprendimas, vidiniai sprendimai šeimoje galų gale, kas yra tas tinkamas verslo perėmėjas, gali būti vienas, gali būti jų keli šeimoje vaikų, tačiau gal kažkas yra meninkas, kažkas yra gydytojas, kažkas yra mokslininkas ir visiškai nenori eiti į gamybinę ar transporto įmonę, bet tai nereiškia, kad nėra norinčio ar galinčio ir tada aptarti šituos visus klausimus. Tai visų pirma, matyti, tai yra moralinis šeimos sprendimas, išdiskutavimas, kaip tai turėtų atrodyti. Toliau jau yra teisinis forminimas ir tam tikra prasme, na, projektavimas. Atitinkamų dokumentų rengimas, tai čia įvairiausių gali būti ir vėlgi iš to paties tyrimo pasiremsiu skaičiais apskritai, koks tikslas ar ne yra ir ką įvardė šeimos verslų savininkai, kad virš 70-80% visų tikslas, kad turtas liktų šeimoje, kad verslas liktų šeimos rankose, nes vis tik tai yra jų sukurtas, brangus ir nenori kažkam perduoti, parduoti, nors tai irgi yra variantas, tiesiog parduoti verslą ir turėti kapitalą, iš kurio galima tiek uždirbti, tiek gyventi toliau kitoms kartoms. Taip, tai yra pagrindiniai prioritetai, tai matyt, galvojant apie tai, tas perdavimas yra ypatingai svarbus. Aišku, gali būti situacijų, kai niekas iš šeimos narių nenori arba negali to perimti verslą, tada reikia galvoti apie samdomus vadovus ir atitinkamus instrumentus, kaip nedalyvaujant kasdienį operacinėje veikloje, nedalyvaujant kasdien tiesiog įsitraukusi verslą, vis tik likti jo valdytojų, ne tik pasyvių akcininkų, tai tokiu atveju matyt valdybos yra vienas iš geriausių sprendimų, kuomet vis tik savininkai, šeimos nariai, nepriklausomi valdybų nariai dalyvauja valdyme, o jau tą tiesioginę veiklą gali vykdyti ir visiškai pašalinis samdytas vadovas. Tai o kalbant apie instrumentus, tai matyt, Ilgą laiką visi žinojo ir žino, tai ir dovanojimo akcijų, tų pačių ar turto sutartis, akcininkų sutartis, gali būti gal galia vedybinės, iki vedybinės, povedybinės sutartis ir panašiai testamentai, bet vėlgi kalbant apie tą statistiką ir šeimos verslus, kas matyt rodo, kad sunku kalbėti ar sunku priimti tokius sprendimus ir pradėti projektuoti verslo perdavimą ar palikimą. Tai labai tokie įdomūs skaičiai, kad pavyzdžiui, dividendų išmokėjimo politikas šeimos versluose turi virš 30% verslų šeimų, virš 30% turi akcininkų sutartis, tuo tarpu testamentus turi tik 25%, čia aš kalbu apie centrinę ir rytų Europą. Pasaulinių mastų tie skaičiai truputį kitokie. Tokias kaip šeimos konstitucijas, kurias irgi dažnai girdim, turi vos 12%, bet dar įdomesnis skaičius, kad virš 30%, 31% šeimos verslo apskritai neturi jokių dokumentų. Nei akcininkų sutarčių, nei testamentų, nei vedybų sutarčių, nei dividendų išmokėjimo politikų. Tai intuityviai, ar ne, valdom tą savo šeimos verslą. Ir galvojam, kad visada, viskas bus gerai. Kad visada taip bus. Tai iš tikrųjų, matyt, reikia kalbėti apie tai, galvoti, dėlioti, kaip tai atrodo.
atrodo visų pirma tam šeimos rate ir tam, kuris įkūrė ir tas, kuris ateitų, o tada jau aišku konsultuotis ir dėliotis, kaip tą galima įforminti teisiškai, įdėti atitinkamus saugiklius, atsižvelgiant į tikslus. Ar ne, jeigu tikslas yra, kad liktų šeimos versle, šeimos rankose verslas, tai vienas projektavimas, jeigu tikslas yra visiškai visiems atsitraukti ir ten turėti tik tai profesionalus samdomus, yra kitokie mechanizmai ir saugikliai, tai kalbėjimasis, toliau jau teisinis įforminimas, bet turbūt tas blogiausias variantas, kuris vis dar siekia virš 30%, kai nėra niekas aptarta ir paliekama, kaip sakyt, savygai ir likimo valiai, tai tada, aišku, tų ir ginčių, ir netikėtumų, ir nepatogių situacijų jų gali būti tikrai daug. Kaip lietuviai šeimos, kurios sukūrusios verslus, kokį modelį, kokį būdą renkasi? Ar visiškai atsitraukia ir samdo, ar vis dėlto dažnu atveju palikuonis perima, ar valdyba? Kaip čia, kokias tendencijas matom Lietuvoj? Gal aš negalėčiau įvardinti, kad tai yra kažkoks Lietuvos konkrečiai pavyzdys ar modelis, kiek dabar tenka matyti, girdėti ar ne, iš tų ir žinomų verslų, ne visi galų gale afišuojasi ir eina į viešumą, bet iš tikrųjų nemažai yra, kur ateina jau ta antroji karta, užaugusi vaikai, jie išsilavinimus ar Lietuvoje, ar užsienyje, net ir padirbė užsienyje ir dabar ateina ir įstoja, dalyvauja tame versle arba jau visai perima. Aišku, kaip sakau, yra tokių situacijų ir tikrai žinau ne vieną pavyzdį, kai net ir esant įpėdiniu, nėra kas perimtų konkrečiai tą verslą ar tą sritį, ar norėtų ją dalyvauti, arba ar gebėtų, gal labai nori tėvai perduoti, bet tiesiog tas įpėdinis yra visiškai tais ryčiai netinkama. Tada yra renkamasi vis tik profesionalai samdyti, suformuojant valdybas ir tokiu būdu dalyvaujant ir prižiūrint. Yra pavyzdžių ir nesenai konferencijų irgi teko girdėti, kai tiesiog yra sėkmingai parduodama ir tiesiog iš tų jau tada fondo, sakykime, įsteigta ar ne šeimos fondo pinigų. Vėlgi juo kažkas turi operuoti, ar tai bus kažkur šeimos narys, kuris tą gali, ar vėl samdomi investuotojai, ar ne, kai galima gyventi visai šeimai ir gauti tas naudas jau tik iš kapitalo, nebeturint verslo. Tai čia labai matyt individualu, priklauso nuo konkrečios šeimos, nuo verslo srities, nuo situacijos, bet kaip sakau, skaičiai rodo, kad vis tik noras yra išlaikyti tą šeimos verslą. Laura, žiūrėkite, galima įsivaizduoti, kad atsitraukimas nuo verslo ir jo perdavimas tikrai užtrunka daug laiko, nes vis dėlto tai yra sudėtingas tikriausiai mechanizmas. Tai vat, dabar jau norėtųsi jūsų klausti konkrečiai, kiek užtrunka, daugiau mažiau vidutiniškai, visa teisinė dalis šioje vietoje, kad verslai, šeimos verslai įsivertintų, kiek susidėliotų savo, ar ne, kalendorijo, kiek tai gali jiems užtrukti perduoti verslą. Manau, kad ilgiausiai užtrunka sprendimo priėmimas, diskusijos ir derybos tam tikra prasme, vis tiek tai yra derybos tarp šeimos narių, kaip turi atrodyti, kas kur dalyvauja, kas ateina į verslą, kas išeina, kas atsitinka, jeigu vienaip ar kitaip įvyksta, tai čia yra ilgiausia dalis. Be abejo, reikėtų nuolat iš karto konsultuotis, kaip tai yra realizuojama, nes mes, kaip sakyt, pats dokumentų turbūt paruošimas tokių įprastų sutarčių, ar ne, akcininkų sutarties, ar akcijų perleidimo dovanojimo ir panašiai, opcionų sutarčių, testamentų, tai nėra ilgas procesas darbinė prasme. Kitas dokumentas, kurį vis mes girdim ir kuris ateina iš vakarų, nors nėra jo dar vis dar taip daug, tai ta šeimos konstitucija vadinama, nors joks teisės aktas ar kodeksas nenumato tokio dokumento ir gali kilti klausimų, kas tai yra, gražiai skamba. Aš sakyčiau, tai yra šeimos sutartis, kurioje tokia kaip skėtinė, turbūt, kur įtvirtinamos vertybės, principai, tikslai ir aptarimi tie klausimai, kurie nepatenka į akcininkų sutartį, nepatenka į testamentą, nepatenka į bet kokią kitą sutartį, tai kaip, pavyzdžiui, kokius reikalavimus turi atitikti šeimos narys, norėdamas užimti vadovo pareigas, arba kaip yra elgiamasi ir kaip įtraukiami ten trečios kartos atstovai arba ten vaikų sutuoktiniai ir panašiai. Tai turbūt irgi čia lygiai kaip ir tas pats derybų, tai tenka girdėti, kad tai užtrunka ir kelerius metus tas rengimas ir planavimas ir dėliojimas ir
net nebejoju, kad eigoje gali keistis nuomonė, išdiskutavus, iškėlus tam tikrą klausimą, galbūt apie tai net nebuvo pagalvota, tai nauji klausimai kyla, jeigu jos vėl reikia aptarti, tai gali užtrukti tikrai ir kelerius metus, kol jau galutinai viskas yra surašoma, suguldoma, nors matyt vis tiek reikia priimti, kad absoliučiai visko aptarti, numatyti kiekvienos situacijos vis tiek nėra įmanoma, visada yra tam tikrų atvirų klausimų arba didesnių, mažesnių rizikų, nes čia kaip ir bet kuri sutartis, ar ne, jeigu visos šalis norės tik tai savo palankių sąlygų, neįsi kompromisą ir susidėti visus saugiklius, greičiausiai tokios tobulos sutarties visom šalims paruošti nėra įmanoma, jeigu dar kalbam apie šeimos narius, apie tarpasmeninius santykius, apie tai, kad jų yra ne dvi šalis, o daugiau asmenų, tai turbūt vis tiek reikia turėti omenyje, kad tai ir tas verslas, ir šeima, ir jo valdymas yra gyvas organizmas. Ir čia emocijos dar tikriausiai vis tiek ne paskutinėje rolėje ir ne paskutinį vaidmenį vaidina. Tai be abejo, tai nėra saustas verslas, ar ne racionalus verslo sprendimai, ir net ir psichologai daug konsultuoja apskritai, ne tik tai apie derybas, ar ne, ir kaip sukurti tą pačią verslo, tą šeimos konstituciją ar kitą dokumentą, bet apskritai, kaip atskirti, ar ne, kokie gali būti modeliai, kaip atskirti šeimos reikalus nuo šeimos verslo, kaip tuos vaidmenis pasidalinti, ar ne, būti vienu atveju šeimos verslo vadovu, ten ar akcininko, kitu atveju mama, vaiku ar kažkuo prie kalėdų stalo, tai tas yra tikrai labai svarbu ir labai daug kalba, tai net ir kitų sričių konsultantai, nes su tuo žmonės susiduria ir su tuo reikia tvarkytis ir dorotis. Ir jau kalbant apie tas emocijas, teskim kitam šiek tiek ne tokiam smagiam kontekste, būtent tie netikėti atvejai, ar ne, kai jie įvyksta, na, kai miršta verslo, pavyzdžiui, vienintelis akcininkas ar savininkas, taip, kaip ir sakėte, tai 30%, kurie nieko nepasirūpinė yra, kas tada įvyksta, kas, ką reikia daryti, kokias, kaip jūs kaip teisininkas, ką patartumėte, sukurta verslo imperija, didžiulis verslas, akcininkas su visa pagarba, bet mirė, be ką tada šeimai daryti, kokie turi būti žingsniai sprendimai. Tai iš tikrųjų tokios situacijos jūs pačios nedėkingiausios, bet jos tikrai atsitinka ir versle, ir gyvenime. Noriu tikėti, kad nu, tai tie jau tikrai, kaip jūs sakot, verslo imperijose vis tik yra tai aptarta, kaip tai bebūtų sunku, bet mes turim net ir praktinę vat, situaciją, kai iš tikrųjų vienas asmuo buvo ir vienintelis akcininkas, dviejų įmonių, viena valdo kitą, jis ir direktorius, ir pirkimų vadovas, ir pardavimų, visai sėkmingai veikiant įmonę, be to jis dar ir užsienietis, ir tikrai staiga visiškai mirė, paveldėjo akcijos du vaikai, vienas gyvenantis užsienio valstybėje, visiškai nieko neturintis bendro su Lietuva, kitas dar net nepilnametis. Sunkinančios aplinkybės, jo. O verslas toks, kur kasdien reikalinga atlikti veiksmus, žino galbūt kažkiek buvusi dešinioji ranka, vėlgi komercijos ar kitas pareigas užimantis direktorius, ir vat reikia tai spręsti, kol bus priimtas palikimas, kol akcijos bus įregistruotos į vietinių vardų, galų gale, ar jie turi galimybės, ne tai, kad noro gebėjimų, bet apskritai objektyvės galimybės įsitraukti taip iš karto nuo pirmos dienos į tą verslą, tai yra labai sudėtinga. Aišku, tokiu kraštutiniu atveju yra galimybė skirti paveldimo turto administratorių, tai yra profesionalus žmonės, kurie tuo tarpu valdo įmonę akcininkų vardu. Kad verslas nežlugtų. Kad jisai tiesiog nežlugtų, nesustotų, nes sutartis reikia vykdyti, įsipareigojimus tiekėjams, užsakovams ir panašiai, yra nuomos klausimai, yra visi kiti turto klausimai ir panašiai, bet aš sakyčiau, čia tikrai yra kraštutinė priemonė, be abejo, jinai tokia yra ir tą įmanoma padaryti, bet tai ir tam tikra prasme programuoja įpėdinių ginčus, įtampas, nesutarimus, nes yra visiškai neaišku, kaip kas ką daro, kaip yra geriausia, tai išeičių yra, bet tikrai siūlyčiau pagalvoti anksčiau ir sutvarkyti verslą, perdavimo dokumentus taip, kad tokiose situacijose nereikėtų tiem įpėdiniams atsidurti ir tas verslas iš tikrųjų toliau gyvuotų.
Tai čia paveldėjimas ir atsiranda testamentas, tikriausiai. Gali būti testamentas, gali jo nebūti, netgi situacija, kai nėra testamento, tada yra paveldima pagal įstatymą, kaip nustatyta, beje, apie testamentą kalbant labai irgi įdomus momentas, ar tai galbėtumėm apie verslo paveldėjimą, ar apie paprasto turto paveldėjimą. Labai dažnai nežino žmonės ir susidūrė, neįsivaizduoja, kaip tas paveldėjimas ar nevyksta, jeigu nėra testamento. Tai taip, kad būtų paprasčiau ir vaizdžiau, sakykime, įmonė, kuri turi 8 akcijas, ar ne, šeimos verslas, tai jis priklauso, rezumuojant, kad sukurta santokoje abiem sutuoktiniams, vienam 4 akcijos, kitam 4 akcijos, tai jeigu nėra testamento, paveldima ta pusė vieno iš sutuoktinių, kuris miršta, tai 4 akcijos jau šiaip ar tai priklauso likusiam gyvam sutuoktiniui, kitos 4 yra paveldimos. Iš tų 4 vieną ketvirtadalį paveldi vėlgi sutuoktinis, likusias 3 paveldi 2 arba 3 vaikai. Jeigu vaikų yra daugiau, visi po lygiai. Tai kitaip tariant, tas verslas ir tos akcijos persiskirsto taip, kad vienam sutuoktiniu ir kitas turtas čia. Ar apie būtą, apie namą kalbėsim apie bet ką. Tiesiog žinotas proporcijas. Tai sutuoktinis tada gaunasi likęs gyvas valdo čia 5/8 arba 5 akcijas iš 8. Kitos 3 pasidalina ar atitenka ar vienam, ar 2, ar 3 vaikam. Jeigu daugiau, kaip sakau, tada dar tos dalys keičiasi. Tai tikrai dažnai sukelia daugam nuostabą, kaip čia tos dalys, kaip jos skaičiuojasi ir kaip yra dalinama. Ir kaip tas veikia, labai dažnai įsivaizduojama, kad iš pradžių viskas sutuoktinis, o paskui jau vaikai yra atvirkščiai, bet yra kur kas visai ne taip, todėl tą verta apgalvoti, aptarti ir padalinti taip, kaip atrodytų, kad yra geriausia. Ir tai gali padaryti testamentas, apie kurį prieš... Tai galima išspręsti testamentu, gali būti sutuoktinio gal gale bendras testamentas, kai iš pradžių paliekama vienas kitam ir tik po jų vaikams, bet turbūt jeigu kalbam apie verslo perdavimą, tai nėra pats geriausias modelis ir kai kalbam apie antros, trečios kartos traukimą į verslą, tai jį jau reikėtų planuoti šiek tiek kitaip ir galbūt net ir nepalikti visko spręsti testamentu kažkada, tai manęs jau nebus, bet iš tikrųjų spręsti daug anksčiau akcininkų sutartimis, įtraukiant į valdymą, į dalyvavimą, į žinojimą to verslo tam, kad tie tikslai šeimos verslų jie iš tikrųjų būtų pasiekti. Ką, Laura, noriu dėkoti Jums už pokalbį, o Žinių radijo klausytojams primint, kad šiandien laidoje Verslo pulsas skalbinome advokatų kontoros Glimstedt partnerę, advokatę daktarę Laurę Augytę Kamarauskienę. Laidą vedžiau aš, Lina Lunickienė, ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Ačiū Jums. Laidą Verslo pulsas pristato advokatų kontora Glimstedt. Verslo pulsas.